Dėmesio, dėmesio, kalba Kaunas, nepriklausoma Lietuva. Lietuvos nepriklausomybės atstatymo deklaravimas. Kyla klausimas, nuo kada yra pastebimos pronacistinių organizacijų veiklos užuomazgos Klaipėdos krašte? Nu, reikia pasakyti, kad žinoma, Klaipėdos krašte pronacistinių organizacijų, kurios jau aiškiai būtų diriguojamas iš Berlyno ir kurios būtų susijusios su ne tik tai Vokietijos įvairios valstybės institucijomis, bet konkrečiai ir su nacionalsocialistų partija yra pastebimas po Hitlerio atėjimo į valdžią. Hitleris atėjęs į valdžią, jisai visų pirma iškelia idėją peržiūrėti Versalio taikos sutartį. Na, tai reiškia, kad ir bandyti sugražinti valstybės, bandyti sugražinti tas teritorijas, kurias Vokietija prarado po pirmo pasaulinio karo ir kurios atiteko kitom ir Klaipėdos krašte. Bet kartu jis jau masto ir savo artimų ratelių šneka apie rytų erdvės užkariavimą. Taip, kad Baltijos valstybės ir Lietuva tai vadinamosios Randštatenijam. Tos valstybės, kurios pateks į Vokietijos globą ir ten bus vykdomi įvairius procesai. Tai štai Klaipėdos krašte, kaip ir kitur, kaip ir Sudetose beje, čia labai panašu, kur didžiulio vokiečių masė, yra skatinamos ne tik tai vokiškumas, aš turiu omeny išlaikyti vokiečių kalbą, išlaikyti švietimą, finansuoti vokiškas partijas, bet jau atsiranda tikrai pronacistinės partijos, ZASO viena ir Noimonio ir kita, ten CSASO VOK partijos, kurios čia pradeda tokią veiklą, vadinkim taip, nukreipta prieš valstybės pamatus. Prašyčiau plačiau pakomentuoti, kaip vyko Noimano ZASO bylos procesas, kaltinamasis procesas, na ir kokia galiausiai jo reikšmė buvo ir galiausiai kas laukė kaltinamųjų. Na visų pirma, Vokietijos spaudimas. Vokietijos spaudimas buvo labai stiprus. Mes kalbam apie politinį spaudimą, apie diplomatinį, apie propagandinį ir ką, nes Vokietija turėjo galimybę ir visoje Europoje. Teigi, jog kaip yra, ta prasme, vykdomas politinis susidorojimas. Šitas procesas, kaip sakus, peržiūrėjus dokumentus, matosi susideda iš kelių dalių. Vienas dalykas yra aiškus kriminalinis nusikaltimas, tai yra jesuičio nužudimas ir pasikėsinimas į kitą, jų grupės narį. Antras dalykas yra antivalstybinė agitacija, antivalstybinė propaganda, rengimasis, pusiau karinių grupuočių rengimas, jų treniruotės ginklų irgi laikimas ir va tokie išdalės lietuvių terrorizavimas, ten šitas yra. Ir trečias momentas, ar tikrai šitie žmonės norėjo nuversti valdžią, tai prasme pakeisti, įvykdyti valstybę perversmą čia. Greičiausiai ne, čia buvo silpniausia kaltinimo dalis ir jinai yra kiek pritempta. Visa kita, tas didžiulis 32 tomai bylos sudaro, tai yra tikrai didelis, nemenka. Yra 34 išleistas kaltinamasis aktas lietuvių ir prancūzų kalbom, specialiai čia iš dalies propagandimą. 122 kaltinamieji, 87 buvo nuteisti įvairiomis bausmėmis, 4 kaltinamieji buvo nuteisti jesuičio žudikai, įskaitant tiesioginiai žudikai ir vairuotojas, kuris ten atvežė juos. Mirties bausme, jesutieniai našliai buvo priteista apie 40 tūkstančių litų, tai didžiulė suma išmokėti ir atrodo, kad iš kaltinamų išaiškoti ir ta suma buvo sumokėta. Dar 9 nuteistieji gavo apie 10 metų kalėjimo, tai irgi pakankamai daug su sunkiųjų darbų. Tai likusieji kiek mažiau, kai kas kiek kelia apie 30 asmenų ar ket buvo išteisinta visai. Na ir ta byla tikrai įgijo didelę, kaip sakoma, gavo didelę tarptautinę reikšmę, kadangi visi Europos laikraščiai apie tai rašė. Jie domėjosi ir Lenkai, jie domėjosi, esu matęs, Prancūzai. Tikrai pagrindinėse laikraščiuose buvo. Nu, aš nekalbu, kad vokiečiai jie domėjosi. Taip, nes juk tai pirmą kartą iš tiesų buvo keisti pronacistinių organizacijų atstovų. Taip, ir aišku, kad na, nacistų viršūnėlės buvo įsiutusios. Byla taip nuskambėjo smarkiai, bet paskui spaudžiant Vokietiją ir priedo ir Lietuvai, norint santykius vis tik tai suderinti, prasidėjo amnestijos. Ir 36-aisiais jau buvo pirmoji amnestija, 37-aisiais dar viena amnestija, ir liko 38-aisiais tik jesuičio žudikai, kurie 38-aisiais buvo amnestuoti.
Kaip galima apibūdinti tą susidariusią situaciją Klaipėdos krašte? Per visą laikotarpį, nu, reikia pasakyti, kad nors Lietuva ir stengiasi integruoti šitą kraštą, bet matyt galimybių nebuvo, nes kraštas ilgai buvo vokiškas, dominavo vokišką kultūrą. Ir gyventojai jautėsi atplėšti, nu, vietiniai gyventojai nuo Vokietijos ir nuo tėvynės, ir nepaisant visų Lietuvos pastangų. Tas pastangos buvo įvairios, kartais tokios tvirtesnės rankos, kartais suteikiant Klaipėdos kraštų vystymosi galimybės, vis tik Lietuviai tiek daug investavo į uostą. Uostas tikrai tapo modernus, lyginant su to, kas buvo vokiečių laikais, infrastruktūra. Nu, šansų nebuvo turbūt, ir čia tas, kas įvyko, tai ir įvyko. Hitlerio spaudimas buvo stiprus ir kraštą teko atiduoti. Kova dėl Klaipėdos buvo pralaimėta, 15 metų tęsėsi. Bet vienaip ir kitaip istorija yra tokia, kad dabar mes esam Klaipėdai ir čia mes esam šeimininkai. Sukilimas ir sukilėlis. Ką reiškia šios dvi sąvokos, kuomet kalbame apie 1941 metų Birželio sukilimą? Tai Birželio sukilimas Lietuvoje yra vietos gyventojų, dalies Lietuvos visuomenės mėginimas ginkluotais veiksmais nuversti sovietų režimą, kuris tuo metu dar buvo Lietuvoje. Ir sukilimo sąvoka tyrimuose šiandien jie apima tikrai daug reiškinių. Tai yra ir ginkluoti veiksmai lokaliose vietovėse, pradedant nuo Kauno, baigiant įvairiais provincijos regionais. Tai yra ir Lietuvos laikinosios vyriausybės sukūrimas, tai suvokiama kaip sukilimo dalis. Tai yra ir Lietuvos karių, kurie buvo Raudonosios armijos sudėtyje, sukilimas, pasipriešinimas savo vadovybė, jeigu galima taip sakyti, Vilniuje. Sukilėlio sąvoka yra gana tokia probleminė. Aš drįščiau teikti, ji nėra nusistovėjusi šiandien. Galima paminėti, kad sukilėliai tuo metu jie taip nesivadino. Jie vadinosi dažniausiai partizanais, kai kur šauliais, kai kur apsaugos būrių nariais. Ir vėlgi, priimta buvo laikyti, kad sukilėlis arba partizanas, kaip tuo metu sakė, buvo tas, kuris veikė prieš sovietus iki vokiečiams užimant konkrečią vietovę. Kai vokiečiai užimė Lietuvą ir įtvirtino savo režimą, sukilėliai jie buvo performuoti į pagalbinės policijos būrius, dalis iš jų pasitraukė, dalis liko, nauji žmonės prisidėjo prie tų vienetų, bet jie jau iš esmės buvo kaip ir, na, jie vykdė kitas užduotis. Tegyvoja didžioji tautų draugystė, tegyvoja Lietuva, didžiosios Sovietų Sąjungos šeimos narys, tegyvoja didysis tautų vadas Stalinas. Kodėl kilo 1941 metų Birželio sukilimas ir kas lėmė šio drąsaus žingsnio būtent apsisprendimą? Tai iš esmės buvo konfliktas tarp dalies Lietuvos visuomenės ir sovietų režimo. Jeigu 40 metų vasarą, kai Lietuva buvo okupuota ir aneksuota, dalis žmonių dar galbūt ne visai suprato, kas įvyko, galbūt turėjo vilčių, kad nebus tai blogai. Tikėjo propaganda, tai po metų ir ypatingai po 41 metų Birželio trėmimų visiems jau tapo aišku, kad sovietų režimas yra represyvus, kad jis bando transformuoti visuomenę. Buvusi elita tiek politinį valstybės mastu, tiek bendruomeninį, prasidėjo ekonominis nuosmukis, visi bijo kolektyvizacijos, dalis žmonių prarado turėtą žemę, tai visa ta visuma reiškinių ir lėmė tai, kad žmonės tiesiog norėjo nusikratyti režimo.
Na, o kiek laiko vyko sukilimas? Šiandien sukilimo data įvardyjama gana tiksliai. Tai yra 1941 birželio 22-ji, 28-ji. 22-ąją prasidėjo sukilėlių veiksmai praktiškai, jau ginkluotos kovos susidūrimai. 23-ąją buvo paskelbtas kaip ir raginimas sukilti per Leono Prapuolenio pareiškimas ir raginimas sukilti. Dėmesio, dėmesio, kalba Kaunas, nepriklausoma Lietuva, Lietuvos nepriklausomybės atstatymo deklaravimas. Susidariusi laikinoji dėl naujai atgimstančios Lietuvos vyriausybė šiuo skelbia atstatantį laisvą ir nepriklausomą Lietuvos valstybę. 28-ąją dieną Kauno karo komendantas pulkininkas Jurgis Bobelis, remdamasis vokiečių karinės valdžios nurodymais, įsakė nuginkluoti sukilėlius. Daugiausiai tai vyko Kauno apskrityje pirmiausia. Ir tai yra laikoma kaip ir sukilimo pabaiga, bet vėlgi procesai, kurie prasidėjo 22-ąją, įvairiose Lietuvos dalyse jie tęsiasi ir vėliau. Kuo ypatingi sukilimo centrai Vilniuje ir Kaune? Nu, Kaunas, tai aišku, kaip pasakyti, tai buvo vieta, kur buvo veikė pasipriešinimo centras, Kauno LAFO štabas, ir jisai, jam to štabo nariai buvo tokie pagrindiniai keturi asmenys, Leonas Prapuolenis, Damušis, Vėbra pulkininkas ir Pilypas Žukauskas Narutis. Tai, kaip pasakyti, viskas ten pasidėjo daugmaž taip, 41 metai birželio 22-oji, 10 valanda ryto, Žaliakalnis, ten senelio berods prieglauda, ten susitinka štabų nariai visi ir jie nutarė pradėti veiksmus. Tada vadams, ta prasme, kurie sėdinė, kuris kaip tam tikras štabo irgi toksai padalinys yra, sudėtinė dalis, ta prasme, buvo pavesta užimti ten milicijos pastatą, paštą, telegrafą. Po to prezidentūra norėjo Paleckį nutverti, bet dėja nepavyko, kaip bebūtų jiems gaila. Tai vat, jį prasidėjo 22 dieną ir dar Aleksote pradeda veikti LAFO radijos. Grįžtant prie Vilniaus, tai galima sakyti taip, kad aišku, Vilniaus štabas LAFO, kuriam vadovavo majoras Vytautas Bulvičius, kapitonas Juozas Kylius ir Aleksandras Kamantauskas. Ir tai dar antras jo vardas ir Jonas buvo. Tai vat ir, kaip pasakyt, jie vat tie LAFO štabo nariai, jie buvo areštuoti, dauguma jų ten štabo vadovybė, jų su štabu susiję nariai buvo areštuoti birželio mėnesį daugiausia. Ir žinoma, po to jie, jų sukilėliams išvaduoti jau po to nepavyko, jie buvo išvežti ir Vilniaus štabui vat, priešingai nei Kaune. Jeigu vat, Kaune pradeda tą sukilimą, organizuoja, diriguoja, kaip sakyt, ten Kauno LAFO štabas ir taip toliau, tai vat, tokio vat, dirigavimo Vilniuje jau nebuvo. Kokia buvo laikinosios vyriausybės užduotis ir kodėl ji buvo greitai užgniaužta? Laikinoji vyriausybė, aišku, jau buvo tai, kad bus laikinoji vyriausybė, jau buvo pradėta planuoti 41 metų balandžio, ten 20, kažkur balandžio mėnesį. Jau va, tos vyriausybės sudarimo planus svarstė Vilniaus LAFO štabas, Kauno LAFO štabas, buvo derinami įvairūs veiksmai, kad bus vyriausybė, kuri atstovaus nepriklausomą Lietuvą. Buvo numatyta, kad taps nepriklausomos Lietuvos atstovaujančių organų ir kuri ves Lietuvą į, kaip sakant, į galutinę pilną nepriklausomybę. Kokie sukilimo mastai Lietuvoje? Ar sukilimas nuvilnijo per visą Lietuvą, įtraukdamas ir didžiuosius miestus, ir na, mažus miestelius, ar vis tik tai buvo didžiųjų miestų veikimo ribose? Iš tikrųjų, dar tą reikėtų tirti geriau, nes
Mes labai daug žinome apie Kauną, nes daug parašyta, daug atsiminimų, daug gyvų liudininkų pasidalijo tuo, ką matė, bet aktyvios ginkluotos kovos vyko ne tik Kaune, kiek mažesnio masto susirėmimai su sovietais vyko ir Vilniuje, vyko Panevėžyje, vyko šiaurės rytų Lietuvoje ir ne tik miesteliuose, apskričių centruose, bet ir kaimiškose vietovėse. Gal yra žinoma, kiek sukilime dalyvavo žmonių ir kiek sukilėlių žuvo? Taip, yra nustatyta tyrimu, kurį atliko Valentinas Brandišauskas, tai iki šiol yra profesionaliausias mėginimas nustatyti šiuos skaičius. Ir jo teigimu, sukilime iš viso dalyvavo apie 16-20 tūkstančių žmonių, iš kurių žuvo apie 200-300 kovotojų. Bet šie skaičiai tiek dalyvių, tiek žuvusių jie vertintini kaip labai apytiksliai. Nes ir pats autorius pažymi savo darbe, kad dalis dokumentų, kuriais jis rėmėsi, yra ne apie sukilėlių būrių skaitlingumą 1941 birželio 23-25 tarkim dienomis, bet apie faktinę tų būrių padėtį Liepos ar net rugpjūčio mėnesiais. Tai reiškia, kad dalis tų žmonių galėjo prisidėti vėliau, kai jau buvo saugiau ir tarkim reikėjo tiesiog vykdyti vietos svarbių objektų apsaugą, arba dalis žmonių galėjo pasitraukti, nes nebuvo poreikio kovoti su sovietinė armija. Tai to skaičiaus, tokio tikslaus mes pasakyti negalim. Kokia yra 1941 metų birželio sukilimo reikšmė Lietuvos istorijoje? Buvo paskelbta apie Lietuvos nepriklausomybės atkūrimą, buvo sudaryta Lietuvos laikinoji vyriausybė, buvo atkurta krašto vietinė administracija, daug kur nepriklausomybės laikų pavyzdžių ir pakvietus sugrįžti sovietų prieš tai atleistus žmonės. Taip pat yra mėgstančių sakyti, kad sukilimas tarsi paneigė sovietų paskleistą mitą apie tai, kad Lietuva pati įstojo į Sovietų sąjungą. Tačiau žiūrint į sukilimą objektyviai, negalima sakyti, kad sukilimas pasiekė savo strateginį tikslą, tai yra atkurti nepriklausomybę arba iškovoti Lietuvai kokį nors savarankiškumą nacių Vokietijos valdomų žemių sudėti. Naciai neleido atkurti nepriklausomybės. Laikinoji vyriausybė po 6 savaičių buvo paleista. Pasaulio valstybėms tuo metu vykstant antram pasauliniam karui kreipti dėmesį į Lietuvos dramą, na, iš tikrųjų vėlgi nebuvo nei intereso, nei paneigė tas sukilimas kažkokį mitą apie Lietuvos įstojimą. Tiesiog vyko globalesni procesai ir sukilimas, nors individualaus sukilėlių akimis jis buvo ir reikšmingas įvykis ir dramatiškas, bet pasaulio opinijoje jis nebuvo labai svarbus. Sukilimo reikšmė, mano manimu, buvo tame, kad iš tikrųjų sukilėliams pavyko išlaisvinti dalį politinių kalinių ir tas gyvybių saugojimas čia turėtų būti tai, ką šiandien mes privalom akcentuoti ir prisiminti. O kodėl sukilimas kartais vertinamas kontroversiškai? Kaip ir kitų visų ginkluotų sukilimų, partizaninių karų ar bendrai ginkluotų konfliktų dalyviai, jie na, padarė ir veiksmų, už kuriuos galėjo būti baudžiami ir kurie nėra pateisinami mūsų dienų požiūriu. Tai jie, veikdami ginkluoto konflikto sąlygomis, veikia radikaliai, jie dažnai priimdavo nepamatuotus sprendimus, jie patys sprendė be teismo kartais, ką reikia pasmerkti, ką reikia išteisinti.
Tai tie jų metodai tikrai buvo radikalūs ir dėl to žmonės, kurie nukentėjo, jie į sukilėlius nežiūrėjo teigiamai. O jau artėjant frontui, taip, prastėjant situacijai karo veiksmuose su Sovietų Rusija, vienas iš tikslų buvo įkurti tautinį SS legioną Lietuvoje. Na, tačiau 43 metais lietuvių jaunuoliai boikotavo mobilizaciją. Nors žinome, kad mūsų kaimyninėse šalyse, Latvijoje ir Estijoje, jie buvo sukurti. Na, kodėl buvo boikotuojama būtent mobilizacija į tautinį SS legioną ir kas inspiravo galbūt tas tokias nuotaikas, kad nestoti, nekurti, nebūti jų dalimi? Čia įdomus dalykas iš tikrųjų, nes didžiojoje dalyje Europos ar ne tautų, tiek okupuotų, tiek tų, kurios tapo Vokietijos sąjungininkėmis, tokie legionai buvo, ar ne? Ir mes matome, kad na, neturėjo trys šalys – Lenkija, Graikija ir Lietuva. Ar ne? Ir mes galbūt kartais šito taip neakcentuojam. Kaip at, aš pasižiūrėjau, tiek pasminėtas kitas dvi tautas, tai labai yra dažnai naudojama tokia ir patriotizma ir šiandien ir panaudot. Kažkodėl mūsų istorinėje mintyje tai beveik nefigūruoja. Nors iš tikrųjų, turim didžiuotis. Taip, Lietuvoje pasipriešinimas tam buvo žymiai stipresnis. Ir čia prisidėjo mūsų būtent to pogrindžio ir politinio elito. Net ir tokių žmonių, kurie orientavosi Vokietiją, kaip minėtas Kazys Škirpa, na, tokia buvo kategoriška linija, kad jei nėra nepriklausomybės, tai jokių SS legionų. Tokia derybinė kieta pozicija, galim pasakyti. O kokie buvo mobilizacijos boikoto padariniai? Viena iš svarbi akcija buvo to tautos elito, inteligentijos ir kai kurių, na, sakykime, ryškių politinių veikėjų suėmimas ir išvežimas iš Štuthofo koncentracijos stovyklą. Žlugus ir nepavykus mobilizacijai į tautinį SS legioną, vis tik buvo leista formuoti ir kurta kitą karinį dalinį, tai Lietuvos vietinę rinktinę. Na, vadovaujama Lietuvos karininkų. Ir vis tik kokius tikslus kėlė lietuviai, kurdami vietinę rinktinę, na, ir kokie tikslai buvo keliami šiai rinktiniai būtent nacistinės Vokietijos? Be abejo, čia buvo tam tikras kompromisas iš abiejų pusių, nes, na, lietuviai aiškiai parodė, kad su SS daliniais nenori turėti nieko bendro, tačiau fronto realybė buvo tokia, kad sovietinė antroji okupacija jau tapo vis labiau ir labiau realia, ar ne? Ir nuo to suprato visi, kad reikės gintis, tad norėta vėlgi kompromiso būdu gauti galbūt iš vokiečių ginklų, paramos, iš jų, na, vis tiek patyrusios kariuomenės. Vokiečiai iš savo pusės, be abejo, jiems jau trūko pajėgumų fronte ir bet kokia pagalba, na, buvo naudinga. Net ir iš, sakykime, net suprato tai ta politinė Reicho vadovybė, nors ir nenori. Taigi, ir štai Wehrmachto vadovybė, aišku, buvo žmonių, kuriems buvo svarbiau ne kažkokie politiniai dalykai, jie buvo dažnai ir nuo to šiek tiek nusitolę, bet buvo svarbu būtent ta kova su bolševizmu ir praktiniai jau reikalavimai karo. Na ir kaip galiausiai buvo susidorota su vietinės rinktinės kariais ir koks laukia jų likimas? Vokiečių interesai, na, kai jie pamatė galbūt, kad tiek daug atėjo į tą vietinę rinktinę, pakilo apetitas, norėjo, kad tai būtų geriau tokie valdomi daliniai, mato, kad tai vis tiek yra tokie, na, autonomiški, nepavaldus vyriausiai vadovybei. Na ir prasidėjo prieš juos represijos iš tikrųjų. Tai dar susiję jau juntamom žodžiu, tokiom gaidom, kad tuoj atsidarys antras frontas. Bijota galbūt iš vokiečių pusės, kad šitie daliniai gali, taip, jie antibolševikiški be abejonės, bet jie gali turėti, na, tokias pro-anglosaksiškas ar nenuotaikas ir nebūti va tik iki galo lojalus. Ir dėl šitos priežasties prasideda prieš juos represijos. Jie yra gaudami, suiminėjami, atsiduria Salaspilio koncentracijos stovykloje, na, ir pats rinktinės vadas, ar ne, generolas Povilas Plechavičius, nemažai jam ištikimų karininkų,
Bet daug atvejų, kai jie tiesiog gudriai išsislapsto, na, vokiečiai jų jėgos išsekusios, jie nesugeba kontroliuoti visos teritorijos Lietuvos, jiems reikia, na, pagalbininkų, tų pagalbininkų ne per daugiausia, čia yra vis tiek toks juntamas tautinis reikalas, ar ne, žmonės susimobilizuoja ir nemažai tų dalinių, kurie išsislapstė, vėliau sudarys brandolį besikūrenčios jau partizanų antisovietinės rezistencijos. Kokios pagrindinės žinutės vyrauja visuomenėje, kalbant apie 1941 metų birželio sukilimą? Tai iš esmės pats sukilimas, kaip toks, na, istorinis reiškinys, faktas, jisai nėra išskiriamas. Jisai, aišku, mes kada švesim dabar, minėsim 80-metį sukilimo, tai galima tų informacinių atakų tokių tikėtis būtent prieš sukilimą, bet iš tikrųjų Kremliaus propagandinė medija būtent reaguoja į aktualijas, tai kas pas mus vyksta ir kiekvienoje šalyje kas vyksta, be išimties čia ar NATO alijansas, ar mūsų kaimynai, lenkai, ukrainiečiai, latviai, tai tiesiog jie reaguoja, bet apskritai birželio sukilimas yra didelės informacinės kampanijos diskredituoti mūsų laisvės kovotojus dalis. Tai tam yra ir, na, diskredituojami ir partizanai, mūsų laisvės kovotojai būtent karas po karo, sausio 13-oji kaip laisvės kova apskritai paėmus ir tame tarpe ir birželio sukilimas. Ir netgi jeigu stebėti tuos Kremliaus medijos kanalus, tai tikrai mes matom, jeigu straipsnis yra, sakykime, na, kad ten nacistkie pasobniki, nacijų padėjėjai, kolaborantai, nacijų nusikalteliai, tai mes rasim mūsų be abejo sukilimo vadus, tai Škirpa ir Ambrazevičius Brazaitis, ir Vanagas, Lukša, Daumantas, tai reiškia patys žinomiausi laisvės kovotojai. Tai jeigu toliau kalbėti apie žinutes konkrečiai, tai reiškia vadovybė kompromituojama ir tada viena iš propagandos tų technikų etikečių klijavimas. Tai reiškia, jie iš tiesų sukilėliai vadinami visi, bet ir be abejo jų vadovybė, kad tai yra nacijų padėjėjai, nacistiniai nusikalteliai, budeliai, žudikai, civilių gyventojų žudikai. Na ir ta prasme, tu priklijuoji tarsi tokią etiketę ir visiškai nežiūri nei istorinių faktų, nei aplinkybių. Jos netgi ne į antrą planą nueina, bet jų apskritai nelieka. Tai teigiama, kad Lukša irgi buvo sukilėlis, kad jisai dalyvavo Lietūkio garažo žudynėse, kad jis tas garsusis žudikas, kuris yra fotografijose. Teigiama, kad Lietuva heroizuoja nacistinius nusikaltelius, kad jų vardais pavadinamos mokyklos, gatvės, statomi jiems paminklai, skelbimi metai, bandant tarsi įrodyti, kad visa mūsų valstybė yra nacistinė. Kokių priemonių imamasi, kad būtų sumažintas propagandos poveikis Lietuvoje? Tai visų pirma, gal paminėčiau edukaciją. Ir tai, ką jūs, pavyzdžiui, dabar darote, tai galima sakyti, kad imamės priemonių, Lietuva imasi tam tikrų priemonių, kad sumažinti propagandos poveikį, nes reiškia kažkokia edukacija, kažkokia sklaida, dėmesys, demaskavimas, dekonstravimas propagandos, pasakymas, kad, na, tai vyksta, kad, reiškia, ir ne tik pasakymas, kad vyksta, bet būtent parodant pavyzdžiais, kaip tai vyksta, tai ir yra tam tikras būdas tą propagandos poveikį mažinti. Brolai mergelė, dėvėliui mokrolė, o kam šiandien dar nužėlį, o žypa balnota, o kam šiandien dar nužėlį, o žypa balnota.